И фотографии у нас еще есть замечательные фотографии, которые я могу вам показать. Juozas Jurkūnas gimė Žirvintų rajone 1895-aisiais, vaidino klajojančių aktorių trupėje. 1913-aisiais atvyko į Petrogradą. Lemtinga tapo 18-mečio Jurkūno pažintis su žymi rusų sidabro amžiaus poetu Michailu Kuzminu. Juozas Jurkūnas liko čia gyventi, nuo to laiko ėmė vadintis Jurijumi. Michailas Kuzminas padėjo Jurkūnui įsilieti į tuometinės menininkų bohemos gretas. Tai jubiliejinis poeto Michailo Kuzmino vakaras. Aukščiau eilėje stovi Achmatova, iš šono sėdi Jurkūnas. Pastebėjęs Jurkūno literatūrinius gabumus, Kuzminas paskatino jį rašyti. Padėjo Jurkūnui išleisti pirmąjį romaną Švediškos pirštinės. Po dviejų revoliucijų ir pilietinio karo menininkų gyvenimas pablogėjo, jie badavo, šalo. Pasak muziejininkų, galbūt norėdamas užsimiršti, beveik 30-metis Jurkūnas pradėjo piešti ir dabar laikomas vienu pirmųjų tuometinės Rusijos siurrealistų. Piešiniai kūrybinis palikimas parodo, kokia galinga meno jėga, kaip ji gali pakilėti virš žiaurios kasdienybės. Subtiliose piešinio linijose bėgančių figūrų kontūrose atsispindi žiaurios epochos realybė. Jurkūno piešiniuose matyti ne tik jausmai, bet ir tuometinio Leningrado meno mokyklos kryptis. 1938-aisiais Jurkūnas areštuotas už tariamą šnipinėjimą, dalyvavimą antisovietinėje dešiniųjų trockistų organizacijoje, neva veikusioje tarp Leningrado rašytojų. Artimiesiems pranešta, kad nuteistas 10 metų kalėti, bet iš tiesų sušaudytas. Po 20 metų reabilituotas. Norėdama įamžinti politinio aukų atminimą, memorialo organizacija ant namų, iš kurių jie buvo išvežti mirti, nusprendė pritvirtinti lenteles paskutinis adresas. Tokia lentelė Juozui Jurkūnui atminti pakabinta prieš porą savaičių. Pirmoji lietuvių, kuriam Peterburge įrengta šita lentelė, yra Juozas Jurkūnas, dailininkas ir rašytojas, pradedantis tuo metu buvo ir bet jau žinomas menininkas, kuris tai gyveno čia, Ralėjevo gatvėje. Likimo ironija, tai yra ta pati gatvė, kurioje yra ir Lietuvos Respublikos generalinis konsulatas dabar įsikūręs. Tokių lentelių Sankt Peterburge per 2 metus pakabinta apie 200.